Čia darai? Nieko tokio. Bolijas. Nieko tokio. Uostai šitą šlamštą ir nieko tokio. Tai lėktų, Vilma. Nori, kad čia visi namai sulėktų. Artūrai, bet taigi tu man prisiekiai net neprisiliesti prie šito daikto. Čia nieko blogo, apie ką tu pagalvoji. Gal tavo manimo, aš visiška kvailė. Bet čia... Ne cukrus. Viskas, brangusis, man atsibodo. Einu ir papasakosiu viską tėvui. Gal jisai suras bendrą kalbą. Tik pabandyk. Ir pabandysiu. Vilma, nusiramink. Čia nieko blogo, dar niekam nieko blogo nuo to neatsitiko. Gerai, patrauk rankas. Vilma, tu tylėsi, tu niekam nesakysi, Vilma. Ten. Man atsibodo tavo toks elgesys, patrauk, sakiau, rankas. Tu ką, nurodinėsi man, ką aš turiu daryti? Ir nurodinėsi, susirado karalius, patrauk rankas, sakau. Atleisk, Vilma, atleisk. Vilma. Прошел, Вильма!